Dėmesio, prašom sėstis. Šiandieną aš jums papasakosiu istoriją apie paslaptingą karį. Aišku, tai pasakojimas istorija, bet vis dėlto paklausykit. Buvo kartą riteris deimantiniais šarvais, pamatė jis blogio pilį. Ir nusprendė ją užsukti, išvaduoti tėvynės laisvės. Karys nieko nebelaukęs taip ilgai ir nedvejojęs. Kas čia dabar? Keista. Stengiasi sibrauti į pėlį priešo. Stovi jis ir tebegalvoja, kągi čia nuveikus. Gal laiptus šiek tiek čia sugriaut. Hop. Nesugalvoja jis, galvoja toliau. Kaip į pilį užsiropšti? Oi, sugalvojo gudriau. Ropščiasi, medį suranda. Bet riteris tas, paslaptingas deimantinių šarvų. Nestingęs. Sugalvojo medelį nukirsti, stiprus jis buvo. Todėl greit. Plikom rankom medis tik šast ir nugriovo. Plikom rankom šis jį išrovęs, stovi ir galvoja. Gal perdirbti jį šiek tiek? Na gerai, tiesai sakė. Viens, du, trys ir prasistatė iki vartų pilies. Geležinės grotas deimantiniu kirtikliu išlaužė ir pilin įsiveržęs blogį jis rado. Duris paskui save žinoma uždarė ir pripuolė karius. Viens po kito traiškyti. Viens po kito tie kariai išnyko. O mūsų karžygys juk liko. Štai su karalium susiremti teko. Po visų keistų jo zombių atakų. Ne, karalius dar palauks, dar vienas sargas liko. Bet karžygiui tai nesutrukdė. Ir karalius... Auksiniam soste sėdinti taip pat nugalėjo. Kasgi ten tokio? Pagalvojo šis. Atidarė liuką, o per jį įkrito. Tikras mūsų valdovas. Kuris sąžiningai valdys. Štai jau sėdi teisingumo tarnas auksiniam soste ir riteris jam nusilenkęs garbingai nuėjo po sostu ir mato sieną. O kur Lietuva, Lietuvėlės tėvynės laisvė? Štai, mes ją jau išlaisvinom. Ir jau 100 metų, kaip Lietuva laisva. Aišku, narsiojo karžygio dėka.
Na štai lietuvėlė, tu vėl laisva. Na štai tėvynėlė, tu vėl laisva. Atkirto, prakirto į sieną, už kurios deimantuose skęstanti Lietuvos vėlė. Na štai, kokia tai istorija mūsų, kaip narsus karžygys išlaisvino Lietuvą. Mūsų. Na štai, kiek patyrėm, na štai, kur keliavom, bet galų gale parkeliavom. Ir piktų jų tarnų nebeliko, ir karalius taip pat iškeliavo jau toli, toli. Ir nieks dabar tavęs neužims, ak lietuvėlė brangi. Tai jis pasakęs, keliavo trobelin, o Lietuva jau 100 metų nuo to įvykio laisva. Grotas sugriovęs, aplink pilys, liko jo sargo amžiams, išlaisvintojas. Jeigu lietuvėlė mūsų į bėdą pakliūva, štai jis to jau atsiduria kur nors šalia ir viskas priešų planai griūva. Štai tokia ta mūsų istorija. Vaikai, šiandienos pamokai, tai viskas jau baigta. Daugiau niekas jo taip ir nematė. Nei piktojo vado, nei karių, nei pačio didžiausio deimantinio kario. Štai taip, vaikeliai, štai taip, brangų žmogeliai, ir įvyko tas mūsų įvykis brangus, tas mūsų įvykis taurus. Knygą padėsim atgal į lentyną ir ramybė, jai liks dar 100 metų. Na štai tai baigsime šiandienos pamokėlę. Ar norite panašių legendų dar paklausyti? Jeigu taip, nepamirškite. Reikia tikėti tais dalykais, reikia stengtis ir siekti. Reikia daug mokytis. Tada gali viską pasiekti. Dabar ačiū jums visiems, kad buvot kartu. Ir linkiu visiems svajonių gražių. Na, o jums, mano brangų žiūrovai, ar patiko šis filmukas? Jeigu taip, laikinkit video ir laukit pratesimo. Beje, apie ką dar norėtumėt pasakojimo, rašykite komentaruose. Su jumis aš, Neila, dabar visiems sėkmės. Visus su vasario 16-ąją, beje. Visiems linkiu sėkmės, siekite savo tikslų, svajonius, įgyvendinkit. Dabar su jumis buvau aš, Neila, ir iki naujų susitikimų.